Jo, turim skambutį, padaryti galim jį mūsų draugui ir kolegai. Taip, kaip čia pavadinsite? Pažiūrim, ar jis atpažins moterišką balsą. Jo. Tai yra Haris, dainininkas iš Picasso. Ša, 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 gal jisai klausyčiau. Tai, tai... Mašinai kur nors, balevoja dabar. Nu, tai... Taip, taip. Jėzus, vėl tu čia. Alio. Davai. Jėzus, Jėzus. Nu, ką žinu? Ką? Ką žinu, ką tu čia dabar darai, tą numerį, tas, a tas Haris gražas bent jau, čia tas, kur per televiziją rodo, ne? Ką? Klausyko, jeigu bervera buvo, tai irgi nieko gal. Nežinau, nu tai Jėzus. Gers, gers tas šitas ir šmocinas. Reverba jungt ar ne? Jungt, tai dviesią pakalbam. Alio? Alio. Labas, Haraldai. Labas. Ar žinai, kas skambina? Ne, kol kas. Živylė, mano vardas yra ir tavo gimtadienis šiandien ir aš noriu labai nuo širdžiai tave pasveikinti. Šalia mano draugė dar yra. Labas. Labas. Ką veiki? Aš Olga. Tai noriu pasveikinti tave su gimtadieniu. Faina, iš tikrųjų, tu tikriausiai nematai mano numerio, bet aš galiu tu parašyti žinutę. Nu jo, bet aš galiu parašyti tau žinutę. Gali. Ir norėjau pasakyti, kad aš labai myliu tave, tu esi labai gražus šeimokas. Aš myliu jį, kad čia nusišnei. Tylėk, durne. Ir ką veiki? Nieko, einu pas kaimyną. Gal mes galėtumėm kažkaip atvažiuoti, įteikti gėlių tau ar pliušiuką? Nu gal ne šiandien, žinok jau. O kodėl? Nu taip kažkaip, vat, mes čia paplanavę jau vakarą esam, tai... O baliavo šiandien? Nu, gal lengvai. O kur? Ką? O kur? Nu, pasotis kol kas. Nežinau, iš tikrųjų dar pat. Jėzus, Haris, žinok, jeigu aš taim balabočia, tai Jėzus, ko aš padaryčia dėl tavęs. Žinok, Jėzus, Jėzus, nu, sakau, aš kaip laivti dar tvardos, nu, bet jeigu prigerčiau, tai kaip pulčiu ant tavęs. Tai Živylė čia žvengia. Durnė, tu ką tu šnekinės? Haraldai, jeigu rimtai kalbant, iš tikrųjų, tai mes šiandien pridavėm savo magistrinius. Ir nesam tai labai šiaip... gerai padarėt. Jo, nesam šiaip durnės kažkokas tai ir norim švęsti. Ir tavo gimtadienį šiandien žinau, tai vat norėčiau kartu. Nu šiandien tai jokių kartų žinok tikrai. Aš taip trumpai pasakysiu, jeigu taip nevyniojus į vatą... Galiu pasakyti, rytoj jau grįžta mano vyras, iš tikrųjų, iš Londono. Tai arba šiandien tu mano, arba iš tikrųjų vėl už pusės metų. Ai, nu tai tada už pusės metų. Haraldai, nori aš tau į Facebooką dabar parašysiu, pamatysi, kaip aš atrodo. Nori aš tau į Facebooką parašysiu? Parašyk. Pamatysi, kaip aš graži iš tikrųjų ir ką tu prarandi, ar tu supranti. Parašyk. Tai pana, dar vieną dalyką pasakam. Kokį, kad norim... Dviesią. Harį, labas, radistai išdipėm. Labas. Mes išbandom mūsų naują balsų efektą. Čia yra mūsų Živylė ir Olga. Privet. Labai geras, kamerė, tikrai. Atrodo, kad su mergom šneki, ar ne? 100%. Woohoo! Jo, tokios frikės biškutį, bet... Bet tokios jau esam, žinai. Nu, tai ką? Biškį lengvai išprotėjęs. Harį, nuo širdžiausiai sveikinimai nuo radistų, ZipFM, su gimimo diena tave, linksmai atšvęs ir tikiuosi neužilgo pasimatysim ir pakelsim kartu. Tavo ryte. Ačiū, kaip ryte labai. Ačiū, super. Labai iki. Malon, iki.